Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Europos gairės. Laida yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis. Labadiena Žinių radijo klausytojai ir stebintys mūsų internetu. Prie mikrofono dirba Augustė Liberytė ir čia laida Europos gairės. Už besitęsiančių žmogaus teisių pažeidimus ir sukeltą nelegalios migracijos krizę praėjusią savaitę ES patvirtino 5-ąjį sankcijų paketą Minsko režimui. Nauji ribojimai nustatyti 17 asmenų ir 11 subjektų, tarp kurių ir aukšto rango politiniai pareigūnai, bendrovės bei viešbučiai per Baltarusiją padėję kurstyti ir organizuoti neteisėtą ES išorės sienų kirtimą. Sankcijų sąraše yra avialinijos Belavija, dėl kurių dar visai neseniai atrodė, na, sutarimo bendrijoje lyg ir nebuvo. Minskas savo ruoštų žada atsakomą į smūgį. Sekmadienį Baltarusijos ministras pirmininkas Romanas Zalaučenka patikino, jog atsakomosios sankcijos vakarams bus paskelbtos. Na ir cituojant jį, neketiname panaudoti viso arsenalo, nors atsakas yra parengtas. Apie šias naujas sankcijas galima Minsko atsaką ir tai, koks gali būti kitas ES šeštasis sankcijų paketas, apie kurį jau yra kalbama, šiandieną ir padiskutuos. Ir prie mūsų nuotolinių būdų yra prisijungęs Andrius Kubilius, Europos parlamento narys. Sveiki. Sveiki. Pone Kubiliau, na, tas penktasis paketas pakankamai greitai priimtas, mes prisimenam vasarą, buvo ketvirtasis priimtas. Kaip manot, iš jūsų perspektyvos ilgos politinės patirties, gal čia tik taip iš šalies stebint atrodo, kad greitai tas sutarimas rastas? Na, tai keli dalykai, iš tikrųjų, sankcijos Lukašenkos nelegaliam režimui jos didėja. Ir čia ne tik Europos Sąjunga, bet reikia prisiminti ir Jungtinės Amerikos valstijos, kurios jau anksčiau buvo priėmę ir sankcijas tame tarpe prieš tą garsiąją trašų gamyklą Belaruskalį. Ir jos pradeda veikti kaip tik šią savaitę, berods rytoj. Taip. Amerikos Jungtinių valstijų sankcijos pradeda veikti. Antras dalykas, tai iš tikrųjų, ką galima jausti čia Europos parlamente, mes ten tiesiogiai tų sankcijų sąrašų nesvarstom, kam jos taikomos, bet man visiškai akivaizdu iš tokių bendrų nuotaikų, bendrų pokalbių, kad Lukašenka su savo veiksmais, su hibridiniu karu, su visu opozicijos persekiojimu Baltarusijoje, pasiekė vieną dalyką. Tai vakarai tam pažymė vieningesni ir vieningesni, labai aiškiai taikydamiesi į patį Lukašenką ir į tai, kad būtų išspręsta pagrindinė problema, kodėl štai vis naujos problemos kyla, tai hibridinis karas pasienį, tai dar kokie nors dalykai, tai yra pats Lukašenka ir jo aplinka. Todėl didėja ne tik tai sankcijos, jos greičiau yra priimamos ir jos yra pakankamai tikrai plačiai apimančios. Tai yra ne tik personalinės sankcijos, bet ir sankcijos daugeliu svarbiausių įmonių, naftos perdirbimo įmonių. Bet kartu vis garsiau girdisi ir Europos parlamente, taip pat ir nacionalinėse valstybėse siekis pačiam Lukašenkai pradėti taikyti tarptautinės baudžiamąsias priemonės, pradėti svarstyti jo atsakomybės klausimus įvairiuose tarptautiniuose teismuose arba taip, kaip mes pamėgę vadinti tribunoluose. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų vakarų ryštas išspręsti šitą problemą iki galo, jisai yra labai ryškiai sustiprėjęs. Kaip jums atrodo, na, ta vienybė ir sustiprėjusi pozicija, kiek tai yra, na, Lietuvos politikų, diplomatų nuopelnas, ar mes čia, na, esminį svorį įnešame į tas diskusijas, į visą procesų spartinimą, ar tai visgi, na, taip tolygiai pasiskirsto per bendriją? Na, iš tikrųjų, Lietuvos diplomatai čia yra daug pasiekę, visų pirma, tuo, kad iš tiesų nuo pat pradžių pavyko intensyviai dirbant ir su Europos komisijos vadovybė pavyko iš tikrųjų įtikinti dėl to, kad
tai, ką daro Lukašenka, čia nėra dar viena kažkokia eilinė migrantų krizė, tai yra hybridinis karas ir šita retorika, šitą terminologiją perėmė labai greitai ir Europos komisijos vadovybė, ir tai yra tikrai labai svarbus pasiekimas, kad nesipainioti ir nesusipainioti, kokie čia veiksmai, su kuriais susidurėm ir kaip juos reikia reaguoti. Antras dalykas, iš tikrųjų pavyko su Europos komisija suderinti tos veiksmus, kuriuos daro Lietuvos vyriausybė gindama sienas ir vadinami apgrėžimo instrumentai ir tvoros statyba, visa tai yra iš tikrųjų aptarta ir su įvairiom Europos institucijom, dėl to nėra kažkokio susipriešinimo su Europos Sąjungos institucijomis. Na ir trečias dalykas, be abejo, tie siūlymai ir raginimai ateinantis iš Lietuvos vyriausybės imtis priemonių, kurios leistų sustabdyti, sakysim, migrantų srautų patekimą į Minską, jie iš tikrųjų buvo išgirsti, nes Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis buvo turbūt pirmasis, kuris paragino pradėti taikyti sankcijas tom aviacijos kompanijom, kurios skraidina tos migrantus ar iš Irako, ar iš Sirijos, ar iš kitų kažkokių tolimų valstybių. Ir Europos komisija ėmėsi ne tik tai tas kompanijas, kai kurias perspėti, kad jos bus įrašytos į sankcijų sąrašą, kai kurios jų ir buvo įrašytos, tokios kaip Belavija ar Sirijos viena iš kompanijų, bet kartu ėmėsi veiksmų įtikinti ir tų šalių vyriausybės, kad jos stabdytų tokius srautus ir tai irgi pavyko pasiekti. Kaip jums atrodo, ponia Kubiliau, na, tam, kaip ir minėta, penktajam pakete yra 17 fizinių, 11 juridinių asmenų, ar Belavija ir Sirijos avialinijos, tai kaip ir svarbiausi subjektai, ar tame sąraše jūs dar matytumėte, na, ar tai asmenų, ar tai ir tų pačių kompanijų, įmonių, kurioms taip pat suduotas pakankamai stiprus smūgis ir siunčiamas stiprus signalas? Na, man atrodo, kad yra su šituo sankcijų paketu siekiama skirtingų tikslų ir kai kurios įmonės yra įtrauktos būtent tam, kad stabdytų tą migrantų kontrabandą, kurią užsiema Lukašenkos režimas. Ir Europos komisija taip ir įvardina tai, kas daroma, kad tai yra ne tik hybridinis karas, bet tai yra ir kartu migrantų kontrabanda, tai štai tos priemonės, tos sankcijos, kurios buvo nutaikytos į oro linijas, į aviacijos kompanijas, jos kaip tik yra skirtos tam, bet kartu yra įtrauktos ir tos įmonės, kurios yra dideli pajamų šaltiniai tam pačiam neteisėtam Baltarusijos režimui dabartiniam, Lukašenkos režimui. Aš turiu omeny visų pirma tas naftos kompanijas, visai le kitų stambių įmonių ir šitokiu būdu iš tikrųjų yra siekima to, kad šita neteisėta valdžia galų gale iš tikrųjų suprastų, jog toliau jiems jokio nėra perspektyvų, jokio kelio tęsti tai, ką jie dabar daro, ką daro pažeisdami ir Baltarusijos konstituciją ir visus įstatymus, pavogė rinkimus 20 praeitų metų. Tai tas spaudimas iš tikrųjų sugražinti tai, kas buvo pavogta, sugražinti žmonėm ir sudaryti galimybės turėti laisvus rinkimus ir paleisti politinius kalinius, šitokiomis sankcijomis jis yra iš tikrųjų efektyvus. Mes šią savaitę sulaukėme ir Minsko atsako, jie skelbė apie atsakomąsias sankcijas ir pranešama, jog į Baltarusiją bus draudžiama įvežti eilę prekių gaminamų šalyse, kurios būtent ir pritaikė Minskui sankcijas, tai čia turima omenyje ne tik Europos Sąjunga, bet ir Jungtinė karalystė, Jungtinės valstijos, taip pat grasinama imtis ir virtinės kitų neviešo pobūdžio veiksmų, kas tai turima omeny, tai čia tikriausiai Minskas tai žino, na, tokio atsako tikriausiai reikėjo tikėtis, bet kiek na, toks atsakas tos vakarus gazdina ir apskritai ar gazdina, kaip jums atrodo? Na, tai čia jau ir Kremlius panašiai elgiasi, tai kažkaip, man atrodo, po Krymo okupacijos, po karo Donbase pradžios, kai vakarai pritaikė tikrai skausmingas ekonominės sankcijas Kremliui, Rusijai,
Tai Kremlius paskelbė, kad pradės taikyti atitinkamai analogiškas sankcijas vakaram. Na tai vakarai tų sankcijų neišsigando, ta politika yra tiesiama. Ir aš nemanau, kad Lukašenkai pavyks kažkaip išgazdinti vakarus tomis sankcijomis, kurios iš čia pradės taikyti, kažką tai uždrausdamas importuot. Tai šitoje vietoje verta atsiminti, kad Baltarusijos ekonomika, skaičiuojant jos potencialą vienam gyventojui, yra maždaug 2-2,5 karto silpnesnė negu Europos Sąjungos vidurkis, negu Lietuvos ekonomika. Tai turbūt, kad ir iki šiol į tą pačią Baltarusiją nelabai daug kas būdavo eksportuojama iš Europos Sąjungos. Čia tie versinimai Lukašenkos, kad štai jie čia imsis kažkokių atsakomųjų veiksmų, neturėtų pakeisti vakarų pozicijos. Mūsų pozicija yra aiški. Mes iš tikrųjų norim turėti gerus santykius su Baltarusija, turėti galimybę daryti gerą verslą su Baltarusija, bet viskas tas priklauso, ar Baltarusija taps demokratinė valstybė. Mes dedam visas pastangas, kad tai pasiektumėm ir tada turėsim iš tikrųjų ir saugumą, ir nebus jokių pabėgėlių kontrabandos, migrantų kontrabandos, ir bus geros sąlygos daryti normalų, gerą, sveiką biznį. Visai pabaigai, ponia Kubiliau, na, Europos komisija tik paskelbus penktąjį paketą iš karto pranešė, kad jau derinamas šeštasis ir lyg žadama artėjančių metų pradžioje jį paskelbti. Kaip jums atrodo, čia iš Lietuvos politikų girdime tokių minčių, kad ir penktasis gal šiek tiek yra per silpnas, reikia žiūrėti plačiau, apimti ir tam tikrų kompanijų ilgalaikius kontraktus su ta pačia Belaruskaliai. Kaip jums atrodo, koks turėtų būti tas šeštasis paketas ir kur jums atrodo, kad labiausiai reikia taikyti? Na, žinau, tai čia iš tikrųjų turi tai svarstyti turbūt ekspertai, specialistai ir gerai, kad atsiranda vis daugiau derinimo tarp visų vakarų valstybių, kad man jaučiasi tas vakarų alijansas, transatlantinis alijansas, kuris imasi žymiai efektyviau kovoti už demokratiją prieš autoritarinius režimus. Šią savaitę labai svarbus įvykis Vašingtone vyks pirmasis demokratijų summitas, kur, manau, bus nemažai dėmesio skirta ir platesniam temom, kaip reikia padėti žmonėm kovoti su autoritariniais režimais ir kokios sankcijos labiausiai veikia, tiek ir konkrečiai apie Baltarusiją. Tai svarbu yra tai, jog mano manimu vakaruose yra pradėta suprasti labai aiškiai, kad štai nesugebant tokio autoritarinio režimo kaip Lukašenka, kuris pavogė rinkimus iš žmonių, sustabdyti nedelsiant iš karto po to, kai rinkimus pavogė, tai vėliau susidūrėma su tokia situacija, kad toks autoritarinis režimas pradeda vis labiau elgtis kaip tarptautinių teroristų kokia tai kompanija, pradeda ne tik persekioti žiauriai ir tikrai pažeisdami visas konvencijas savo žmonės, bet pradeda ir tokius veiksmus, kokius matom dabar ant Lietuvos ir Lenkijos sienos, tai hibridinį karą, migrantų kontrabandą ir todėl laukti ir galvoti, kad štai tas režimas gali kažkaip čia pasikeisti, pakeisti savo elgesį, gali tapti toks labiau, taip sakant, civilizuotas, na, būtų visiškai naivu. Todėl tų sankcijų atsiranda vis daugiau, jos greičiau priimamos, jos darosi vis aštresnės, dėl to, kad vakarai pradėjo labai aiškiai suprasti, kad toliau toleruoti tokio režimo tikrai yra nebegalima, nes jisai kelia didžiulę grėsmę ir Baltarusijos žmonėm, ir jau visai žymiai platesnė tarptautiniai bendruomeniai. Ačiū Jums, diskutavome su Europos parlamento nariu Andrium Kubiliumi. Na, o pabaigai pasiklausykime, ką apie penktąjį sankcijų paketą mano užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis bei krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Savo pozicijas jie išsakė praėjusią savaitę žurnalistams prie vyriausybės. Tas paskutinis sankcijų paketas yra būtent susijęs su migrantais. Manau, kad yra tikrai stiprus signalas. Svarbiausia dalis šiaip sankcijų, apie kurią yra mažai kalbama, mes daugiau žiūrime apie tai, kokios įmonės įstaigos yra ar pavardės yra šitos, bet visų pirma, tai yra teisinis instrumentas. Tai reiškia, nestabdant migrantų srauto, Europos Sąjunga gali grįžti prie tolimesnių sankcijų ir jau turi sukurtą teisinį instrumentą sankcionuoti prisidančius juridinius asmenis ir fizinius asmenis prie migrantų gabenimo. Pirmoji
pirmosios aviolinijos, tai yra Belavija, yra sąraše, manau, kad tai yra svarbus žingsnis, dėl to, kad tai yra signalas ir potencialiai ir kitiem, kurie galvotų užsimti tokią veiklą ateityje. Šios sankcijos ekonominių požiūrį jos ir silpnesnės negu, sakykime, ketvirtasis paketas, kuris buvo įvestas po Ryanair lėktuvo pagrobimo, bet būtent jos yra, na, jų kitokia yra ir paskirtis. Ne paslaptis, ir tai buvo viešumoje kalbėta, kad yra diskusija dėl šeštojo paketo, iš esmės, kad mes ne tik tai lauktume, kol kas nors ir iš Lukašenkos pusėje vėl bus daromi kokie nors žmogaus teisų, kur bus pažeidimai ar kiti kokie veiksmai teisėti, bet mes būtume pasidarę pasirengę kitų būsimų galimų žingsnių planą, kuriam galėtume telkti daugumą Europos komisijai. Manyčiau, nėra pakankamas, nes tai aišku, ne vienos Lietuvos sprendimas vienas dalykas, tai yra europinis sprendimas, visada yra išlygų ir konsensusas priimamas būtent dėl tų išlygų, bet aš manau, kad reikėtų peržiūrėti ir sankcijas, kurios yra Na, dabar, sakyčiau, tam tikrą išlygą dėl ilgalaikių kontraktų, nes toms įmonėms, kurios sudariusios ilgalaikius kontraktus su Belaruskali, tai lyg ir nuolaidos pritaikomos. Aš manau, kad jeigu sankcijų efektyvumo norima, tai jos turi būti visa apimančios. Šį kartą apie Europos Sąjungą ir Baltarusiją tiek. Šios bei kitų laidų įrašus visada galite rasti žinių radijos svetainėje bei kitose tinklalaidžių platformose. Prie mikrofono dirba Augustė Liberytė. Iki kitų kartų. Europos gairės. Laida yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.